2017 metais komandos laukia ambicingas tikslas. Tai pasaulio ralio maratonų taurė. Iš tiesų tai 11 etapų čempionatas organizuojamas Tarptautinės automobilių sporto federacijos. Tai yra aukščiausio lygio ralio maratonų varžybų serija. Tokia kaip Formulė 1, kaip pasaulio ralio čempionatas. 11 etapų, tai yra pirmasis etapas, kuriam šiuo metu ruošiamės, ir šiek tiek yra logistinių klausimų, nes technika turi iš Dakaro spėkti grįžti į Europą, yra Rusijoje. Po to mes lėktuvu gabename kovo mėnesiui sportinį automobilį į Emiratus. Tai yra etapas Dubajuje ir Abu Dabyje, po to persikeliam į Katarą. Toliau žiūrime turnyrinę lentelę ir jeigu mes tęsime žaidimą, tai yra Kazakstanas, Italija, Vengrija, Ispanija, Lenkija, Marokas, Portugalija. Tai toks šiuo metu yra planas, panašu, kad turėsime labai įdomius metus, pilnus ambicijų ir tikrai daug įdomus laikų.